Na tai kas, sveiki visi, su jumis sveikinuosi Šantanas ir čia yra Robis ir mes esam ne gameriai. Tai šitas kanalas, kadangi esu daręs ne kartą, lietuviškas TikTokas ir šiandien mes nusprendėm taip, kad darysime ir reaction videokus čia. Tai šiandien mes reaguosim ir žiūrėsim lietuvišką TikToką. Ir mes esame ne tam, kad teist, o tam, kad parodyti jums ir kartu pasižiūrėti, kas vyksta lietuviškam TikTok'e. Ir ypatingai patys suprantat, TikToko laivai. Jau gerai skamba. Jo, mes nei vieną neskatinam to daryti ir čia visi video yra įmesti jų pačių, tai mes... Jo, mes tiesiog žiūrėsim, ką žmonės šiaip yra nuklipinę, tai pareaguosim juos. Nepamirškit palaikinti, pasubscribinti šito mūsų naujo kanalo Negameris. Čia mes kelsim ir reactionus, ir kažkokius challenge'us vieną kartą savaitėj, o šiaip kelsim ir gamingo videokus. Ir dabar turėtų išeiti po šito epizodo Stalkeris 2. Taip, kad žiūrėkit ir Stalkerio 2 epizodus. Nu gerai, Robi, einam iš karto TikToką. Pradėkime nuo pirmųjų TikTokų. Tai yra... Mes darysim Tenerifėje vandenyje. Vandenyje gyv infekcija bus. Infekcija. Čia yra tas liūtas vakarėlis ir čia aš nežinau, kas per moteriškė. Mano sirbliukų reikės iš jūros druskos tau pribėgusios į putytę iš Palauk, ką? Palauk, ką? Palauk, ką? Ką jis sakė iš jo drambliuko? Ne, iš jūros druskos iš tavo... Palauk, noriu atsisukti. Tai mano sirbliukų reikės iš jūros druskos tau pribėgusios į putytę išsirpti. Mano sirbliukui reikės iš druskos tavo putytės. Ai, tu sau! Ir tai yra laivo metu. Aš tik noriu priminti, čia yra tiesioginė transliacija. Čia yra pirmas video. Jo, čia yra pirmas video. Aš nežinau, iš tiesų, kiek taip... Blamba. Kaip? Kas tavo ausį? Mano nestabiliausiai. Aš gal nesuprantu to tokio dalyko. Tačiau, kaip tu tokią poemą gali greitai sukurti? Jo, kaip taip sugalvot? Aš, pavyzdžiui, jeigu susirašinėsiu kažkokią pana arba taivo bendraučiau, tai sakyčiau, nu kažką galvočiau ten, nežinau, tavo ten gražios sakės ir panašiai, o čia mano sirbliukas turi ištraukti druską iš tavo putytės. Eina savo. Gerai, bet čia tik pradžia, Ai, davai, bandom. Gausi išlaižyti tai iki dugno. To prasme, ahujel? Tas juokas. Lukai, gali iš jūros iš dugno tarp kojų man rastum pas mane tarp kojų auksą. Tai gal gintaro, ne? Gintaro! Gal gintaras tam bus paklydęs. O jeigu bėgtų auksas tarp kojų, jeigu bėgtų auksas tarp kojų, gautum ištrauk. Ištrauksim, mes viską ištrauksim kartu. Neperjau. Eina savo, aš... Iki tavo lūpyčių. Eičiau per Himalajus, per Kilimandžaro kalną, o tada... Niam. Toliau. Važiuojam, toliau. Kai bandai tarti su mokytoja, kad ištaisytų neigiamą. Nieko blogo nebedariau, ką aš tau blogo padariau? Ką aš tau blogo padariau, kad apvoli mane? Ką, bet? Kiek jau išpėta? Pasileidė laivą, kad padaryti šou. Sveikinu, labai apvėlės šou. Davai, trenk dražugai, davai, varyk tą. Ką jinai ten met? Karočią, pasakysiu iškart savo nuomonę. Pradžiai atrodė, kas čia vyksta, tada buvo biški juokinga, o tada net nuliūdau. Čia tiesioginė transliacija. Lietuvos lives. Čia tiesioginė transliacija. Bet gal jinai čia vaidina? Negali būti. Priešais rozetės, jinai toj pasijungs. Čia jie mylisi tiesioginės transliacijos metu. Dar užlagino viškai ryšys bolį. Eina savo, aš dabar pamačiau viską. What the fuck? Seniai. Nu, aš nežinau, čia, bet arba čia jinai bando savo
karjerą darytis kaip kažkokius tai OnlyFansus, gal aš nežinau, pradedama TikToko. tu Aš sau. nežinau, seniai, čia labai Seni. blogai. Bet tai kaip blogai čia, eik tu sau. Bet ir šiaip, iš jos pusės sakyčiau, gal drąsų visai, ne? Nu čia turi pasitikėti labai savim. Nes laivo tavo profilis matosi ir panašiai. Jo. Ok, važiuojam. Okay. Diana, O, čia bus rimtas. Nu. valgai jogurtą, augini spermą? Jo. Baltas. Diana, tai mes eisim kada į Zaksą? Ne, tai su Lukais, manau. Ai, eisi su Luku. Nu gerai, bet tu būsi liudininkė. Gerai. O liudininkai gali padaryti 3. Balandis ir žinių galės kovoti. Čia tu Juokauji. Girdėjai, Čia, sorry, bet kaip aš matau visą šitą, čia kur iš to, žinai. Hello, I am Optimus Prime. My name is Optimus Prime. Tik tai su švelnesniu balseliu. Eina sau. Zaksa. O kas, jinai šiaip tokia yra? Aš nežinau, čia tiktokeriai. Čia Lietuvos tiktokeriai tiesiog daro Aš esu laivus. nepavojinga, aš tave apsaugosiu. Neleidau čia per pirmą pastatymą laižeką. Nu, tave tokį ranką paimti. Aš What the fuck, kas čia vyksta? Eik tu da. Kas čia per šamanizmas, na? Atsiprašau, bet kam tas pevagris? Wow, geras. Važiuojam. Nuvažiuojam toliau. Kur tu bėgi, aš tau tiesą sakau. Apie vaistus, aš tau tiesą sakau. Lol. Ir viskas? Ir viskas. Ir išvežė. Gerai pasijau. Mačiau komentarą pašėrė karosus. Tas komentaras į temą labai grinai pašėrė karosus. Oi, blemba. Aš iš savo kairio papo arba iš dešinio, nesvarbu, galėčiau užmušti žmogų, aš jums rimtai sakau. Jeigu man reikėtų dabar gintis, tai aš ne kumščiais eičiau, o papais. Nu, papa yra gerai. Nežinau. Papa yra gerai, bet jinai antiek pasakė, bet nesimato jos papo. Tai toks jausmas iš karto įsivaizdavau tą, kur matei, kur per tą šitą Britain's Got Talent, kur su papais arbūzus skaldė skardinės daug, ne? Gerai, susikaupiam, toliau žiūrim, kas yra TikToko padangėse. Čia mes matome merginą su kažkokiu šepečiu. Su tokiu silikonu tikrai yra higieniškiau, aš jį galėsiu pamirkyti arba įmesti netgi į kokią indaplovę, yra higieniškiau, aš jį galėsiu pamirkyti arba įmesti netgi į kokią indaplovę. Tualeto šepetį jinai. Kodėl taip jokinga? Seniai, bet tu žinai, tu šiaip gali tualetinę šepetį į silikoninį įmesti į indaplovę. Išvalai, karočią, indaplovę. Čia naujas lifehackas, tai po šiaip, kad nepirt naujo, tiesiog va, pum, į indaplovę su kitais indais ir po to normaliai. Vėl prie tualeto, bum. Čia iš šepečio serijos. Seniai, bet tu mušinėjai muses ir po to į burną dėdi. Taip, bet čia šviežias, gal jisai net... Nu gal ką tik išpakavęs. Gerai. Aš myliu vaikus, taip pat aš su vaikais. Dabar tu šiukšlė, kuris rėki po langu, tik jos uždvės. Čia jūs pušnis mėto. Įsisukoja. Ne, kad pasakytų, eikit iš čia arba kažką. Išsisukoja. Ko čia mėto čiukšlis, man įlauk, išsisukoja. Šizofrenija. Kada žmogus serga liga, žinofrenija paveldima gali būti nuo vaikystės ir gali būti paveldima iš gyvenimo žinofrenija. Paveldima iš gyvenimo. Žinofrenija. Žinofrenija. Gyveni ir daug pradedi žinoti. Tai Žinofrenija. Čia yra žinofrenija.
Nu, įdomiai, čia vat Petras tokių pašovė. Tada. Lemba, gyveni ir moka. Iš tiesų, iš tų laivų galima kai ką ir protingą sužinoti. Tu man atrodo, kai atsigeriu. Noriu tavo reakcijos. Aš kaip suprantu, čia irgi laivų iššika tiesiog. Kai padauginai čili troškinį. Nebedaug vėlauta. Eina savo, bet kaip aš jį filinu. Ugnim ten varo dabar drakonas. Еще просмирделись все нахуй, космонавтов нахуй. Жизнь! Сако грейтей! Jo, vyra už pinigus išsiplėšio hebrytę. Jo. O ką darysite? Bet gražu tokia, ble. Oi, bibi, šiandien verutė čiūps zapė, ble. Aš nebegaliu. Oi, bibi, šiandien verutė čiūps, negaliu. Pati užsisakė. Pati čiaups. Eina savo. Geras. Lemba, čia strong. Kai draugelis sunervinė. Gaidį blokuoju. Kaip gaidį aš blokuoju. Nes tu esi gaidys didžiausias. Bet aš tave kaip gaidį blokuoju. Kaip gaidį aš blokuoju. Nes tu esi gaidys didžiausias. Oi, blemba, žiauriai. Bet neblogas šito ištempė, jo? Tas, kur gaidys didžiausias. Blokuoju. Nu, blemba. Oi, blemba. Čia šitą, jo. Palauk, aš Eilėraštis draugelio dukrai. Draugelio dukrai. Mažytė, kai ateis į tavo laikas, tai visos pievos sužydės, o daržai ir gėlės sužydės. Kai sutiksi jauną pernužėlį ir tau sakys mažytė. Dar pievų žaliuoja, o medžiai jau lapuo žaliuoja. O gėlės ant lango taip sužydės, kad mūsų meilė užsidegs. Ir taip liepsnos, kad net stiklai aprasos. Jo, paplosi Petrai. Wow, va čia tai eilėraštis. Pradžiai buvo daina, dabar eilėraštis. Ne, čia yra wow. Einu savo, ir čia yra tik labai maža dalelė Lietuvos TikToko. Buliamba. Žinokit, hebra, čia geriausias būdas, man atrodo, prasilinksminti vakarą, tai įsijungti TikToko laivus. Jo. Ir šiaip paskrolinti. 10 minučių praskrolinti ir, man atrodo, iškart nuotaika pagerėja. Nu, šiaip aš kiekvieną vakarą prieš miegą paskrolinu, pasižiūriu. Nu, man visada pramuša, žinai. Bet gerai, kad aš šitų nesu matęs. Tai jo. Šitų daugumą yra, aš nebuvau matęs. Jo, tai... Eina savo, tai aš tikiuosi, kad jūs irgi taip pat pažvengėt kartu su mumis. Tik nedarykit taip, kaip ten daro. Tai geriau juokitės iš to, geriau žiūrėkit ir žvengkit su mumis, negu patys lyskite. Ir aišku, kad jūs galite mums siūsti tuos TikTokus. Aš palieku šiaip linką e-mailą, kur galit mum prisiųsti šitų reakšinų, kur mes turėtumėm pareaguoti ir mes pareaguosime kitose video. Taip pat galit siūsti tiesiog į negamerio privatų chatą, žinutę gali siūsti ir taip pat... Yra Instagram'e ir visur, tiesiog siūskit ir mes juos peržvelgsim. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi pažvengit kartu su mumis, mes esam negameriai, nepamirškit palaikinti, pasubscribinti ir apačioj pakomentuoti, kokių video jūs norėtumėt pamatyti. O mes atsisveikinam iki kitų video. Iki!